Rugsėjo 12 dieną Prienų krašto muziejuje vyko menininko Petro Lincevičiaus tapybos parodos Takeliai namo atidarymas. Ši paroda dailininkui jau šešta. 2011 metais Petras Lincevičius buvo apdovanotas verslininkės Dalios Gruodienės vardo premija. Iš šios parodos atidarymą atvyko Prienų rajono savivaldybės kultūros, sporto ir jaunimo skyriaus vedėjas Rimantas Žiugždinis ir daug kitų dailininkui artimų žmonių. Jie džiaugiasi jaunojo mūsų krašto menininko darbais, kurie papuošė Prienų krašto muziejų. Ši paroda veiks iki spalio 12 dienos. Kviečiame pasižiūrėti. Kodėl pasirinkote būtent dailininko karjerą? Dailininko karjerą pasirinkau, aš nežinau, taip gausi, aš nuo seniai, nuo 4 klasės pradėjau dailę lankyti. Čia Prienus, paskui Birštone, paskui Marijampolė ir matyt taip gausi, kad nuo seniai ir įklimpau ir toliau tiesiu. Ir labai džiaugiuosi, kad tame esu. Kokią tapybos techniką dažniausiai naudojate? Ar galite pasakyti, kokia jums gal mėgstamiausia? Mėgstamiausia aliejus, aliejiniai dažai ant drobės, bet dabar ir plečiu technikas ir su akvarele pradėjau dirbti ir su akrilu. Tai skirtingos technikos ir kiekviena savaime kitokia ir įdomi yra. Bet daugiausiai su aliejiniais dažais ant drobės. Kelintą kartą jau organizuojate savo parodą? Pirma personalinė paroda. Ši yra ir labai smagu, jog savam krašte pirma personalinė paroda. O prieš tai šiemet buvo dar dvi parodos, buvo trys parodos. Buvo dvi Vilniuj, per kultūros naktį buvo, po to Vilniuj absolventų paroda. Dailės akademijos taip pat Marijampolė turėjo parodą ir prieš tai dar. Gal 8, aš manau, nežinau dabar. O ar didelio susidomėjimo sulaukė jūsų parodos? Ateina žmonės, aš manau, kad domisi žmonės tiek, kiek manim aš nežinau, kiek aš žinomas esu nedaug. Įdomu vis šiaip žmonėm tapyba, manau, menas įdomu. O ko tikitės iš prieniečių visgi jūsų kraštas? Ko tikiuosi, aš nežinau, ko džiaugiuosi, kad mane čia įleido ir tikėtis nėra daug ko, aš nežinau, tiesiog džiaugtis, kad galiu rodyti, kad pamatys darbus. Žinome, kad esate mūsų kraštietis ir esate jau absolventas. Gal grįšite dirbti į Prienus ir mokysite dailės mūsų vaikus? Kol kas aš negaliu atsakyti, nežinau, bus matyti kaip. O gal ką planuojate jau ateityje? Ateityje pirmiausia yra studijos, mokslai. O ateityje, nežinia, kol kas mokslai ir toliau tapyti. Kaime gyvenimas paprastas, kas turi vandenį matai plukuotas. Kaime gyvenimas paprastas, rankas turi vandenį matai plukuotas. Mažas tuščias padukas, šalia didelio kibiro visada, laimingas jam visada gėlės duos. Kaip sugalvojote pasikviesti būtent šį dailininką pas mus į krašto muziejų? Kadangi Petras Lincevičius yra mūsų kolegijos sūnus ir kas metai dalyvauja plenere Šlavotų Dovatskynė, tai pasiniame plenere pamačiau vat štai šitą paveikslą, kuris labai patiko ir sugalvojau, kad būtinai reikia padaryti parodą. Na, o kaip vertinate šią parodą ir kitus paveikslus? Vertinu gerai. Iš tikrųjų, Petras bus jaunas perspektyvus, kaip pasakau, ateity galbūt Lietuvos Čiurlionis. Ir labai džiaugiamės, kad karjeros pradžioje mes padarėm parodą mūsų muziejuje. Ar galvojate ir toliau su šiuo dailininku bendradarbiauti? Mes tai galvojame, bet galvojame, jeigu aišku, jisai sutiks. O šiais metais kokias parodas dar ruošiatės rengti?
Negaliu pasakyti, kokias parodas ruošimės rengti, bet iš tikrųjų aš pati esu laimėjusi projektą parodą skirtą Zdebskiui, ilgai laikį kilnojama paroda, tai galbūt visą dėmesį telksiu jai.